Rūky Adamantė. Tai naujoviškas, drasus, patraukiantis dėmesį, išraiškingas, griežtesnių formų profilis. Šie dangai išraiškingumo suteikia ne tik formą, bet ir didelis bangos aukštis, net 55 mm. Todėl priklausomai nuo saulės pakilimo aukščio, debesuotumo, meto ar paros laiko, ties kiekviena banga susidarančių šešėlių žaismo, aksomiškai matinio paviršiaus, ši danga tarsi nuolat keičiasi. Rūky Adamantė galima rinktis iš dviejų kokybės klasių. Su Rūky 50+, kokybės klasės matiniu padengimu, pasižyminčiu ypatingu atsparumu ultravioletinių spindulių poveikiui bei mechaniniams pažeidimams įbrėžimams. Šios klasės Adamantė dangai suteikiama 25 metų estetinių savybių ir net 50 metų techninių savybių rašytinę garantiją. Arba su ekonomiškesnės Rūky 30+, kokybės klasės matinio poliesterio padengimu, pasižyminčių vidutinio atsparumu ultravioletinių spindulių poveikiui bei įbrėžimams. Rūky 30+, kokybės klasės dangai suteikiama 10 metų estetinių savybių ir 30 metų techninių savybių garantija. Rūky Adamantė galima montuoti ant stogų, turinčių ne mažesnį nei 14 laipsnių šlaito nuolydį. Grėbestavimo žingsnis 35 cm. Rūky Adamantė lakšto ilgis gali būti iki 8,2 metro. Kiekvieno lakšto ilgis apskaičiuojamas ir gamykloje paruošiamas pagal konkrečios jūsų stogo vietos, kuris bus tvirtinamas ilgį, tad lakštai dažniausiai jungiami tik kraštais. Rūky Adamantė stogo dangos profilis pirmą kartą buvo pristatytas dar 2012 metais. Šiuo metu rinkoje atsirado šio profilio kopijų. Kokybė ir ilgamžiškumu labai atsiliekančių nuo originalaus Adamantė, būkite atsargus. Visuomet reikalaukite kokybę pagrindžiančio dokumento, garantinės knygelės. Rūky valdo visą plieninių stogų gamybos grandinę, naudoja savo liejyklose Suomijoje pagamintą tvirtą plieną. Laboratorijose nuolat kūrė, tobulina ir agresyviomis sąlygomis testuoja produktus. Profiliavimui naudoja nesusidėvėjusius įrengimus. Todėl pilnai atsakome už produktų kokybę, atsparumą, geometrijos tikslumą. Rūky stogas gyvenimui be rūpesčių.